Sveiki visi, čia Mantytas 11 ir šiandieną mes žaisime Minecraft'ą Survival Multiplayer ir jau čia bus mūsų 8 dalis. Sveiki visi. Sveiki. Sveiki. Na ką, ir pradėsime. Tai aš eisiu dabar, žinot ką padaryti? Aš eisiu dabar dėti torčius ant to mūsų bokšto. Norėka, ko bus tau? Taip, prisikas padariau. Aš šį čestą pridėjau galėti. Kas tris darysiu. Man labai nepatogu. Ką jūs daro dabar? Pasitrauk biškį. Ką jūs daro dabar? Aš tą... Neimk akmenų. Išmest tą akmenį. Pagirdi? Aš? Ne. Radau siūlo. Gerai. Ateina naktis. Tai kas, manęs vis tiek zombiai nepasieks. Bet aš nulipsiu, baigiu jau sudėti torčius ir nulipsiu dar dėsiu ir ant kitų pusių. Ir eisiu miegaut. Jo, paskiau dar pastatysiu tiltelį, gal ir kitoj daly, gal ir šitoj. Kas maistą dėda į paprastą čestą? Ne aš. Tai dėkite į maistą, į to. Kur statyti tuos? Ką? Kaktusų fermą. Kaktusų, tai tie, kur mūsų sena bazė, nu kur mes ten iš pradžių apsigyvenu, tie gali pastatyti. Bet ten nėra vietos. Tai statyti, nežinau. Kas tiek aironų gavo? Rado. Paskiau eisim kasinėtis, tai prisikasim, tik reikia dar, kad... Oi, oi, oi! Nu, klitai. Tavo kelis daiktus dar matau. Aš čia kasu ilgai nuobodžiai, reikės kaktusą pasidaryti. Oi, kastu, o ne kaktusą. Čia tai feilas. O, gal aš tai jau eisiu nuimti javus. Aš tai jau atsiguliau į lauką. Gerai. Jo, reikia. Aš tai palaukiu, dar nuimsiu javus ir viskas. Man palaukiu jūs, ko teisit. Šituo nuimsiu. Nu, va, mėsit. Kaip čia nusijimu, kaip čia pasispaudžiu, nesprantu. Žinot, aš spaudžiu, nuimt vieną tą, nu, man labai, aš dabargi daug praradom, nu, nedaug, bet javų viskį praradom, nes aš, nu, augančių, aš netyčia augančius kelius nukirtau, nes kažkaip spaudžiau nukirstą ir ma būdų nusikerti, nežinau. Tai dabar aš, o reik atsargiai. Aš jau baigiu? Aš jau baigiu, tu ateisiu. Man reikės Laurino Niko prisijungtų. Kodėl? Nu, aš įdėsiu žirklės į čestą. Tai tu padaryk tas kitas žirklės. Mažas jų tai man reikės airūnų viskį. Tai kas, tai aikri... O čia laukia to airūnų? Aik, tu savo paėmėjau airūnų. Kaip išmest? Buvo, man. Da, išmečiu. Karo, čia vėl paėmėjau. Laukit, aš tai einu. Duk man vieną airūną, mano vienas airūnas pamašau. Nu, klausykit, tai einam gult ar ne? Gal. Atmes. Ta duonos padarysiu. Tai jau gal. Atmes airon. Kokio da airon, aš neturiu jokio airon. Čia ne tau, sakau, rok. Tai ryte du. Aš jau įdėjau, oli jūs maistą valgot. Da, kiek atsimenu, da buvo daug, aš tai iš vis nevalgau, alkanas vaikšto. Ja, čia gir. Andriau, kur tu? Tuoj ateinu. Greičiau, nes... Nu, jau naktis jokių zonų prisipavinti. Gerai, viskas duris rakinu. Kas nepareisit, tas... Lanką uždaryk. Kas nepareisit, tas būsit už durų. Bet visi pareėjo. Gerai. Trakykit duris, neina, duryk. Kaip tam, kaip atidariau. Dabar aš tai, nu, dabar vėl torčius dėti zombis jau, tik čia. O, jau rytis. Rokai, daug man vieną aironą, nes aš tu pasiėmė vėl. Klausykit, nieks negali duot kastuvų.
Aironinių? Nesvarbu. Na jo, aironinių. Tai tu jį padarysiu. Padaryk. Aš čia, va, šičia. Gali duoti. Aironus prikas. Gerai. Ne prikas tu. Iš čia nušvirinsiu vienu aironu. Sidaryčiau pats. O ką tau su ferma? Taip. Kur tu padarai, Andriau, jie? Ten šaun. Kur aš? Ai, va, gerai. Va, čia neužšauksiu. Reikės rimtai, va, palagyti. Aš tai ieškau. Aš tai ieškau avių. Dabar tų storčius dėti labai nuobodu. Gal jam tai nelabai žyti nuobodu, bet man tai daryti nuobodu, nes labai jau čia aukštai reikia daryti ir tą dirtą statyti. Klausykit, nors jinai jau dirtų dar jums reikia, tai manau nereikia. Eisiu kirsti daug medžių. Labai daug. Iškipė stalnus. Palik tu tą stauną. Ką jūs darysit iš tų staunų? Tai aš darau tokėlį. Dar neradau, už jų. Labai mažai avių ir kažkaip nerandu. Tai van reikia nežudyti gyvūnų. Nu, būna, kad čia kartais nu, taip atrodo, kad nužudot jūs tūs kelis. Va, kai mu creatures modas, tai jo tie tų gyvūnų pilna, bet taip atrodo, kai kelis nukelini gyvūnus dėl maisto, paskiau jų taip labai retai jie spavinasi, nežinau. Aš tai šitą pastebėjau, aš tai ir nelabai, nu, dėl maisto, tai aš nežudau gyvūnų. Aš iš vis beveik jų nežudau, aš pavyzdžiui, išgyvenu duoną ar žuvim. Nu, geriausia, daugiausia duoda ir tų. Pavalgiu kumpiu, kaip čia parodyti. Viskio kažką, bet tai kaip vienas, čia va dažniausiai šitą padarau, kai ant single player lošiu, tai būna nuobodu. Tai jau kaip dabar va čia lošim multiplayer, tai vis tiek. Vakstau ir ieškau, karočiai, ir radau tris kiaušinius. Kas gali ateiti nukirst medį. O tai kaip tau neina? Tai aš dabar darau tokį. Andriau. Negaliu aš dabar. Ką? Rokai, tu garsiau kalbėk, žiauriai tyliai kalbėk. Prie kaktusų fermos. Tu ir per video, Rokai, visada beveik labai tyliai kalbėk. Šitą va medį nukirs. Rokai, girdi tu mani? Jo. Tai sakau, garsiau kalbėk. Rokai, tu irgi mikrofoną naujai nusipirk. Gerai. Kaip matėte, keturiuose dalyse Elvis buvo su prastu mikrofu, buvo ste girdėjusi jį ir jau keistas balsas buvo, mato dabar jau normalus mikrofas ir gerai jį girdite. Ane, Elvi? Aha. Aš jau, kaip matau, torčius padariau, dabar naktį išvies, tai dabar aš aisiu pradėti statyti tiltuką. Nežinau, kurioje čia vietoj, bet kad būtų patogiau perėti. Iš to, ko? Man dvi. Aš tai iš cobblestone'ų statysiu. Man dvi. Ko? Jau gerai kalbu. Nu jo, dabar gerai. Bet pirmai tai iš visų tėvus mykiai buvo ką. Nebuvo ką girdėti, ką kalbėjai. Ir manau šitoj daly nespėsiu pastatyti tiltuko, bet manau šitą dalį filmuosim ilgiau. Nu, dar reikia ir cobblestone'ų visko. Gal kokias 20 minučių nėra. Labai jau nenorėčiau 20 minučių, nes paskui ilgai Sony Vegas konverti. Nusibausta laukti. Kokie valandai? Štai filmai. Ką? Štai filmai. Nu tai jau, nes ten ant Sony Vegas, tai nu, neblogas grafikas padaro. Kai su frapsais filmuoju, tai labai geros grafikos būna. Nu, beveik tiesiogiai kaip žaidi, bet nu, tai, bet ant jų labai daug užima, pavyzdžiui, kelias sekundės nufilmuok jau megabaitų, kokį 700 megabaitų. Štai tai reikia konvertinti, arba pavyzdžiui... Savo, dabar aš aironą biskį kėpinu. Tai gerai. Tai va, o aš seniau da konvertindavo video per Movie Maker, bet ten tokius prastesniais grafikus, nu nelabai prastus, bet jau prastesniais. Ir mažai užima, tai kelis minutus. Kaip ir įvegė, nežinau. Bet žodžiu, dabar aš aisiu... Oi, medžiu, prieisiu. Kartais net pasimetu, ką reik daryti.
Iš viso medžio mes turim, jau turim. O man nu eiti smėliau. Bet gali, kaip pripridinę, nu, nu kaip čia pasakius, ne, nu, nesutrukdys. 40 smėlių. Parneš biskį tų smėlių, nes paskiau, kai reikės, tai reikės bėgti kas. Dabar aš aisiu daryti laiptukus, ką bus taulinius. Pradžiai išmokau tiltukus statyti. Aš ir buvau ant to single player pasidaręs tokį tiltuką, bet manau daug kas, nu, iš jūsų vakar dabar, tai manau daug kas matė. Ir o kai tu atsimeni, ne tą mano seivą. Ten kur tas tiltukas medinis. Ai, jo. Ten kur dar N1.0.0 versijos kurtas seivas, bet aš tai nelaušiu, jau ir drakoną nugalėjęs viską. Kažkaip vienam nusibaudu, tai už. Žinot ką, aš nemanau ten, arba, nežinau, kažkur, arba toj pasidaryčiau tą tiltą, arba šitoj. Kaip jau manot, pavė, Andriau? Nežinau, galvoju dar. Mažu šičia, va, kur nors. Nu, bet vis tiek... Reikia šių gergainus nuimti ir jų nereikia. Jo, manau, ten tai nelabai mėsai. Visą gadina jį. Tingėsi, mait, arba tai antrą, kad tiltuką padarysim, o čia tai reikia. Aš nuimu šių gergainus. Gerai. Aš jau tikrai užtins. Jau čia, čia tiltuką padarysiu. Aš čia... Gal ir nepilnai baigsiu tą tiltuką, bet... Smėlio jau 64 turiu. Užteks? Smėlio? Gerai, užteks. Kaip dabar man jų nereikia. Nu, niekam nereikia, pavyzdžiui. Tai... Užteks. O namui atsistatyti. Ką? O namui atsistatyti. Nu, tai jau va. Šičia tai gerai pagalvoju. Reikėtų eiti į pragarą ir bleizų pakapoti. Nu, bet tai dar čia tik, nu, ateityje eisim, nes jau dar mes nesikasinėjau. Jeigu, va, nori nueiti į pragarą, tai reik bent rast, kiek tai deimantų? Va, 3 deimantus, kad pasidarytum pikaksą ir galėtum iškast obsidieną, o man atrodo su kitai rankės obsidienų neiškas. Neinu, neinu. Jo. Tai va, dar čia toks tiltukas padarysiu, paskiai tuos, nu, tvorėlę padarysiu, tokį kaip ramščiai. Dabar mums reikės. Ką dabar man čia pasidaryti, ai va. Padaryki, gali padaryti tu, čia tu... Nu, tų tvorėlių padarykit. O sakė? Tvorėlių. Raikit biskį nukirsti medienus, jei jau turim. Aš turiu daug medienus. Gerai, tai du. Aš prikasiau 64 ir 36. Ai, aš skrynioj radau medienus, tai manau. Reik, aš visą medieną padariau į pagaliukus, nes labai daug reikia. Ir tai kokį medijimą tą. Nu. Ta, žinai, papadarėjau. Kokį? Parašyk, nesuprantu. Na va, mes ir sugrįžome. Ir tėsime. Ir dabar aisiu padaryti tuos ramiščius. O ką jūs dabar? Andri, nu? Atiteik ir vėl atalko vilnai. Ai, nu, aš ten mačiau, aš irgi. Bet mane telim. Iš ten galima filmus pasipelnyti. Ir kaip tik prie jos du skelepos. Vienas, du, trys, keturi, penki. Dar reikia 5 tvorėlių. Bus. O kurinai? Nežinau, va, ai va. Žiūrėkite, jau jūs jau vaikit į namą ar prie namų, nes aš jau baigsiu tuoj dalį. Dar padarysiu tuos piltelių. Jau turim Vilnų 7. O jūs... Tai dar, va, palauk. Va, jinai užvalgyti tuos. 5 reikia, tai 1, 2, 6. Olė, dėti daug pagaliukų turim. Gerai labai. Šeima. Jau manome, gal jau kitoj dalyje eisim kasinėtis. Žiūrėsim, kiek maisto turim. Lysim giliai į kokį urvą. Nu, mes norim, dabar, kad neužkiltų klausimų, kam jums tų maistų geiria kasinėtis. Nu, pavyzdžiui, kad paskiau nemirtume ir, nu, kaip čia pasakius, jei, nu, kad nemirtume, kad ir tiek to neprarastume, tų
deimantų visokų aironų. Nu gerai, tai jūs grįžkit namo, jau baigsim dalį. Mhm. Sudėsiu viskybį. Nes jau viskas, man laik, jau laikas. Grįžti jūs. Ateinu. Ja. O būsiu Spider-Man'us. Na ką, ir baigsime dalį. Tai jeigu patiko, laikinkit, komentuokit, prenumeruokit ir pažiūrėkit mano kitus video. Tai viso gero. Iki. Iki.